Sabeckis prieš Arturą Ausėją. Gražus numetimas Raitui. Raitas nepataiko. Dar lieka laiko ir Lekūnui. Lekūnas iš labai toli. Pataiko! Pataiko Tomas Lekūnas iš aikštės vidurio. Tiesiog neįtikėtinas metimas. Ir Šiauliai lieka sustingę aikštės viduryje. Tiesiog fantastiškas. Neįtikėtinas Tomo Lekūno tolimas šūvis. Ir Pasvalio pieno žvaigždės švenčia LKL čempionate 12-ąją savo pergalę. Wow! Tiesiog wow! Kokiu metimu laimi šias rungtynes.